yra sakoma, kad kas daug keliauja, tas daug mato, o kas daug mato, tas daug ir žino. Šiandien graži gegužės pradžios diena, būtent trečioji diena, šeštadienis, na ir išties tai yra puikus laikas keliauti. Atvažiuojame į Žagarę ir mūsų tikslas gana paprastas. Pasivaikščiosime Žagarės Ozo pažintiniu taku. Taigi šiandien yra šeštadienis, gegužės 3 diena ir įsirengėme į eilinę kelionę pažinti Lietuvą ir esame Žagarėje, tiksliau šiek tiek už Žagarės, kur prasideda vadinamasis Žagarės Ozas. Tai yra ilgiausias Baltijos šalyse Ozas, kurio ilgis siekia apie 50 km. Na ir čia būtent yra piliakalnis, vadinamas Žvelgaičio kalnas arba piliakalnis, nuo kurio ir prasideda pažintinis takas, būtent Žagarės pažintinis takas, mes jo praeisime, jo ilgis maždaug 5 km ir takas yra iš esmės žiedinės formos ir tęsiasi aplink Žvelgaičio ežerą. Na, praėjus šitą būtent dalį, piliakalnį, yra įvairūs taip pat įdomus objektai, pavyzdžiui, regykla, voratinklio formos regykla ant piliakalnio viršaus. Galima apsižvalgyti, apsidairyti, apžiūrėti panoramas. Iš tikrųjų labai įdomus ir puikus pažintinis takas. Na, Ozas, žinoma, ledynmečio laikų geologinė struktūra, tikrai įdomi. Na ir bandysime apžiūrėti, susipažinti, na ir kaip įmanoma daugiau pamatyti. Taigi, lipame laiptais į piliakalnį ir pradedame kelionę. Na, Žvelgaičio piliakalnis išties įspūdingiausia Ozo dalis. Manoma, kad tai buvusi senųjų Žiemgalių gyvenvietė. Na, ir pavadinimą šiam kalnui davė lietuvių kunigaikščio Žvelgaičio vardas. Na, tai istorinis asmuo, kuris minimas šaltiniuose 12-13 amžiuose. Apgyvendinimo pradžia laikomas 13 amžius. Archeologai tyrinėdami nustatė, kad šiame piliakalnyje žmonės gyveno 13-17 amžiais, nes atlikus kalno tyrinėjimus buvo aptikti 2 laikotarpių kultūriniai sluoksniai. – 1923 metais piliakalnio dalį apsodino pušaitėmis, na, o viršukalnė išliko nesodinta, taip ir vadinama plikuoju kalnu arba plikasis kalnas. 2012 metais lankytojų patogumui ir, žinoma, siekiant apsaugoti piliakalnio šlaitus, ant jo buvo įrengti net 3 laiptai. Na, taip pat reikia pasakyti, kad piliakalnis yra Švietės upės kairiajame krante. Na ir kaip matome, šlaitai yra gana statūs, net iki 15 metrų aukščio. Piliakalnio aikštelė, kaip matėme, yra trapecijos formos, apjuosta 1 metro aukščio ir maždaug 10 metrų pločio pylimų. Einame toliau ir pasiekėme bene aukščiausią piliakalnio tašką. Čia yra įrengta regykla. Na, regykla yra Žagarės regioninio parko rekreacinėje zonoje ir tai yra viena iš pažintinio tako stotelių. Prie regyklos taip pat yra įrengtas informacinis stendas.
Apžiūrėję regiklą ir pasigrožėję puikiais vaizdais, leidžiamės nuo Piliakalnio. Na, taip pat reikia pasakyti, kad regikla išties yra originali, būtent voro formos. Žagarės ozas, būtent neeilinis ledynmečio kūrinys, kaip jau ir minėjome, prasideda jisai prie Žagarės, iš atskirų dalių susidedantis ozas, na ir tęsiasi apie 50 km ir pasibaigia jau Latvijos teritorijoje. Kaip jau irgi minėjome, tai ilgiausias ozas Baltijos šalyse, na, o jo ilgis Lietuvoje arba Lietuvoje esanti ozo dalis siekia apie 17 km. Na, paprastai Žagarė asocijuojasi su vyšniomis. Čia vyksta tradiciniai vyšnių festivaliai ir ne tik. Kaip žinia, čia yra išvesta populiariausia ir gausiai deranti vyšnių veislė vadinama žagarvyšnė. Na, kitaip sakant, nemažiau įdomus negu vyšnios yra pažintinis Žagarės takas, tiksliau ozas, kuris slepia tūkstantmečių istoriją. Einant taku aplink ežerą galima atrasti trykštantį šaltinį, pamatyti baigiančius užželti vandens malūno likučius, įlipti nedidelį apžvalgos bokštelį, na ir žinoma daug kitų įvairių įdomių objektų. Bendras tako ilgis siekia 5 km. Aplink Žvelgaičio ežerą yra įrengtas būtent pažintinis takas žiedinės formos, žinoma išskyrus tą dalį, kuri veda nuo ežero iki Piliakalnio. Didžioji tako dalis veda natūralaus grunto takeliais, na, o pietrytinėje ežero dalyje esanti atkarpa iki pat automobilio aikštelės eina asfaltuotu ir miško keliu. Žinoma, reikia šiek tiek pasakyti ir apie patį ozą. Būtent Žagarės ozas yra gana ilgas, siauras kalvagūbris, praslinkusi ledynų suformuotas iš smėlio ir žvyro. Na ir tai yra viena Natura 2000 teritorijų, būtent esančių Žagarės regioninėme parke. Na ir keliaujant šituo maršrutu galima pasigrožėti be abejo nuostabia gamta, stebėti paukščius, gyvūnus ar vabzdžius, na ir žinoma pastovyklauti sezono metu. Na, šis pažintinis takas be abejo yra gerai sutvarkytas, jame yra įrengtos pavėsinės, apžvalgos bokštai, gana gausų informacinių stendų, yra laužavietės, netgi krepšinio aikštelė, taip pat paplūdimio tinklinio aikštelės, žinoma automobilių stovėjimo aikštelės, lauko tualetai, persirengimo kabinos ir taip toliau. Pravartu taip pat pasakyti, kad Žagarės ozas yra tipinė geomorfologinė reljefo forma, susidariusi dėl ledyno suformuotos radialinės tuštumos, kuri žinoma vėliau užsipildė stambiagrūdėmis nuosėdomis.
Na, einame toliau ir kaip matome, kita pažintinio tako dalis eina mišku. Čia yra asfaltuotas keliukas, vedantis iki pat automobilių stovėjimo aikštelės. Taip pat reiktų pasakyti keletą žodžių apie Žvelgaičių ežerą, tiksliau tai yra Žvelgaičių tvenkinys, kitaip vadinama Žvelgaičių ežeru, kuris yra šiaurės Lietuvoje, būtent į pietvakarius nuo Žagarės, šalia Žvelgaičių gyvenvietės. Ežero ilgis pietvakarių šiaurės rytų kryptimi maždaug 1,5 kilometro, plotis iki 0,5 kilometro. Pietinė tvenkinio dalis yra gausiai užžėlusi vandens augalija, krantai daugiausia žemi, supelkėję, na, o šiaurės vakarinis krantas aukštas, status, o pietrytinis yra gana aukštas taip pat. Na ir kaip matėme, per tvenkinį taip pat teka upelis į Švietę, na ir patį tvenkinį supa pušynai. Aplink tvenkinį, kaip jau supratome, yra įrengtas Žagarės Ozo pažintinis takas. Taigi praktiškai baigiame apeiti visą pažintinio tako maršrutą. Kaip matome, čia yra įrengta poilsiavietė. Poilsiavietė užima maždaug 0,4 hektaro plotą, na ir ji įrengta prie Žvelgaičio tvenkinio. Tai yra vadinamoji 4. Žagarės Ozo pėsčiųjų pažintinio, mokomojo ir poilsio tako stotelė. Poilsiavietė talpina gana nemažai, apie 70 lankytojų vienu metu. Na, kaip matome, yra įrengtos pavėsinės, laužavietės, yra pontoninis tiltas, taip pat stalai, suolai, yra informaciniai stendai, yra stoginės, persirengimo kabinos, na ir žinoma automobilių stovėjimo aikštelė. Na, laisvą laiką praleisti galima žaidžiant krepšinio aikštelėje arba tinklinį paplūdimio tinklinio aikštelėje, na ir taip pat išbandyti kitas atrakcijas. Kaip matėme, taip pat yra įrengta žaidimų aikštelė vaikams, na, o mėgstantis ramų poilsį gali tiesiog pasideginti įrengtame paplūdimyje, žinoma sezono metu. Išties puiki vieta poilsiui. Tikrai galima nebejoti, kad vienas iš gražiausių ir labiausiai lankytojų pamėgtų gamtos paveldo objektų, būtent Žagarės regioniniame parke ir žinoma visame Joniškio rajone, yra būtent Žagarės Ozo pažintinis takas. Laikas šiek tiek prabėgo greitai, grįžtame atgal. Žinoma, dar šiek tiek apžiūrime ir patį Žagarės miestelį. Na, išties Žagarės miestelis mena beveik 800 metų istoriją. Jame susipina skirtingų laikotarpių kultūrinis, istorinis, na ir žinoma gamtinis palikimas. Čia galima apžvelgti aristokratišką dvasia alsuojantį Žagarės dvaro kompleksą, paklaidžiantį šimtmečius menamomis miesto gatvelėmis, na ir žinoma pasigrožėti ilgiausių Lietuvoje Ozu, taip pat Švietės upės slėniu. Ir dar keletas žodžių apie Žagarę. Būtent miestelis įsikūręs Žiemgalos žemumoje, na, o Švietės upė dalyja miestą į Senąją Žagarę, kuri yra kairiajame krante, ir Naująją Žagarę. Į pietvakarius nuo miesto yra Žagarės giria, na, taip pat Žagarės botaninis zoologinis draustinis, yra vadinamasis Žagarės akmuo, na, prie miesto, kaip jau sakėme, yra Žagarės Ozas. Tikrai verta apsilankyti.
Yra sakoma, kad kelionės moko daugiau nei knygos. Jos verčia pajusti. Taigi keliaukime ir pažinkime savo kraštą. Iki kitų puikių kelionių.